Lietuvos krašto apsaugos ministerija paskelbė apie naujus įsigijimo planus. Šį gruodį planuojama pasirašyti susitarimą su JAV dėl 8 HIMARS paleidimo įrenginių ir neskelbiamo kiekio raketų įsigijimo. Latvijai ir Estijai planuoja pirkti po 6 HIMARS paleidimo įrenginius. Estijos šaltiniai skelbia apie planus pirkti ne tik trumpojo nuotolio GMLRS raketas, bet ir atakams iki 300 km veikimo nuotolis. Tikėtina, kad Lietuva irgi pirks šių raketų, galbūt net naujos kartos PRSM raketas iki 500 km veikimo nuotolis. Skelbiama, kad jau šiemet minėtam įsigijimui bus skirta 60 milijonų eurų. Tikėtina, kad bendra įsigijimo suma turėtų būti didesnė. Taip pat paskelbta apie planus įsigyti dar